Garbė Jėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai bei svečiai, kviečiame melstis vakarinę valandų liturgijos maldą. Šiandien yra trečiadienis, gruodžio antrą dieną. Dieve, ateik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Aleliuja. Kūrėjau dievišką žvaigždžių, šviesybė tikinčių žmonių, o Kristau, atpirkai visus, išgirsk maldavimus graudžius. Žmonijos pasigailintis, iš prapulties ištraukiantis, pasaulis silpna gelbstintis, žaizdas kaltųjų gydantis. Kai sutemos jau leidosi, iš garbingosios motinos mergelės iš jų užgimė, tarsi jaunikį žengdamas. Tad prieš galybę tavoje visi ant kelių puolame, ir danguje ir žemėje visi mes tavo valioje. Maldaujame, švenčiausiasis, pasaulio teist ateisintis, nuo priešo klastingiausiojo strėlių šioje žemėje gelbėki. Geriausiasis karaliau tau, su tėvu tebūnie garbė ir dvasiai atgyventai per amžius nesibaigiančius. Amen. Viešpats mano šviesa ir pagalba, kogi turėčiau bijotis? Viešpats mano šviesa ir pagalba, kogi turėčiau bijotis? Viešpats mano šviesa ir pagalba, kogi turėčiau bijotis? Viešpats mano gyvenimo tvirtovė, prieš ką turėčiau drebėti? Kai niekšingieji žmonės užpuola, trokšdami mane suėsti, tie mano užpalikai. Ir priešai suklumpa ir žuo. Jei net karių pulkai mane apgultų, mano širdis nedrebėtų. Jei karas man būtų paskelbtas, net tada vilties neprarasčiau. Vieno te prašau viešpaties, tik vieno te trokštų, viešpaties namuose gyventi, kiekvieną savo gyvenimo dieną. Viešpaties žavumu gerėtis ir lankyti jojo šventovę. Juk negandos dieną jis paslėps mane savo pastogiai, suteiks man globą savo palapiniai, užkels mane aukštai ant uolyną. Tad keliu galvą prieš visus apsupusius priešus ir atnašauju aukas jo palapiniai su džiaugsmo šūksniais. Gėdu giesmę Viešpatie šlovei. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius. Amen. Viešpas mano šviesa ir pagalba, kogi turėčiau bijotis. Tavo viešpatė veidą ieškosiu, nuo manęs savo veidą neslėpki. Tavo viešpatė veidą ieškosiu, nuo manęs savo veido neslėpki. Viešpatie, išgirsk mano balsą, kai šaukiuosi, būk man maloningas, mane išklausyki. Mano širdis man kalba, jo veido ieškoki, tavo viešpatie veido išieškau. Nuo manęs savo veido neslėpki, supykęs neatstumk savo tarno. Tu buvai man pagalba, manęs neatmeski, neapleiski Dieve, gelbėtojau mano. Nors tėvas ir motina mane paliktų, viešpats mane priglaustų. Mokyk viešpatį savojo kelio, lygių takų mane veski, nes budrus mano priešai. Netiduok manęs priešininkus saupaliai, melagingi liūditai prieš mane sukilo ir smurto alsuoja. Tikiu, kad patirsiu viešpaties gerumą gyvųjų pasaulyje. Pasitikėk viešpačiu ir būk ištvermingas. Turėk drąsos ir viešpačiu pasikliauki. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Tavo viešpatie veido ieškosi. Nuo manęs savo veido neslėpki. Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Dėkojame Tėvui, Tėvui, kuris padarė mus tinkamus, pavedyti šviesoje šventųjų dalį.
kuris iš tamsybių valdžios mus išgelbėjo ir perkelė į savo mylimojo sūnaus karalystę. O jame mes turime atpirkimą, nuodėmių atleidimą. Jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, visos kūrinijos pirmgimis. Nes jame visas sukurta, kas tik yra danguje ir žemėje. Kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžios. Visas sutverta per jį ir jam. Jis yra pirma visų daiktų ir visą jo laikosi. Ir jis yra kūno bažnyčio galva. Jis pradžia mirusiųjų pirmgimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Dievas panorėjo jame apgyvendinti visą pilnatvę ir per jį visą sutaikyti su savimi. Jo kryžiaus krauju darydamas taiką, per jį sutaikyti visą, kas yra, dangui ir žemiai. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Neteiskite ko nors prieš laiką, iki ateis viešpats, kuris nušvies, kas tamsoje paslėpta, ir atskleis širdžių sumanimus. Tuomet kiekvienam teks pagirimas iš Dievo. Ateik į mūsų vaduoti, viešpatė galybių Dieve. Ateik į mūsų vaduoti, viešpatė galybių Dieve. Te šviečia mūsų veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatė galybių Dieve. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Ateik į mūsų vaduoti, viešpatė galybių Dieve. Iš Ziono ateis paliepimas, iš Jeruzalės viešpatė žodis. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė į savo nuolankią tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę. Ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja ir turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos rankas savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Iš Ziono ateis paliepimas, iš Jeruzalės viešpatie žodis. Melskime Dievą Tėvą, kuris atsiuntė savo sūną, kad suteiktų mums begalinę ramybę ir prašykime jo. Viešpatie, teateinė tavo karalystė. Viešpatie, teateinė tavo karalystė. Šventasis Tėve, mylingai pažvelk į savo bažnyčią, aplankyk tavo rankos sodintą vynmedžių sodą. Viešpatie, te ateinie tavo karalystė. Ištikimasis Dieve, atsimink visus Abraomo vaikus ir išpylik jų tėvams duotus pažadus. Viešpatie, te ateinie tavo karalystė. Maloningasis Dieve, meiliai pažvelk į visų tautų žmonės, tegu jie šlovins tave už savo gailestingumą. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Amžinasis ganytojau, aplankyk savo kaimenę ir visus surinki vieną ganyklą. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Atmink visus, kurie tavo ramybėje paliko šį pasaulį ir nuvesk juos į savo sūnaus garbę. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Dabar paveskime viešpačiai savo maldavimus ir prašymus. Viešpatie, te ateinie tavo karalystė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas,
teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Viešpatie Dieve, savo galybę parenk mūsų širdis, kad atėjęs tavo sūnus Jėzus Kristus mus rastų vertus amžinojo gyvenimo puotos, kurioje pats mums dalys dangaus duona. Aš prašau viešpatie Jėzus Kristus tavo sūnų, kuris būdamas Dievas atėmė iš šventajuose, gyvenė ir iš šventajuose. Viešpatie mūsų te palaiminate, sakome, savo kavalgą, tu nevadėjai šiandien.